Tai iš tikrųjų lietuvių tautoje buvo taip pat ryškios spalvos, skirtingi tuose penkiuose regionuose. Ir kaip aš, kadangi dėstau ir dailės akademijoje, ir spalvotyra, ir tautinio kostiumo šiek tiek pradmenis, tai pati esu nagrinėjusi, tai juostose, lovatėsiuose, gūniuose ir apskritai mūsų tekstilėje, toje mūsų senosiuose, visą laiką buvo ryškios spalvos. Mes tiesiog, todėl kad seniau gamta, jinai nuramindavo, žalia spalva nuramindavo visus. Ir visiems norėjosi tos ryškios spalvos. Jeigu pažiūrėsime, mano vaikystė dar atsimenu vaikystėje, kaip močiutė eidavo į bažnyčią. Ir tada, jeigu iš viršaus pažiūrėtumėm, dabar pafotografuotumėm, ant kiek ryškiomis karelėmis būdavo apsigobusios moterys. Ant kiek žemaitiškos gūnios su raudona, oranžinė, žalia tamsia spalva šviesdavo visada ant pečių užgaubta. Sijonai, pasijoniai, liemenės ir taip toliau, ir taip toliau. Mes tiesiog atpratome, mes pavargę nuo spalvų ir todėl ko gero. Ir naudojame daugiau tas tradicinės, achromatinės, prikesintas, nusodintas spalvas. O kodėl pas mane yra? Todėl, kad aš taip pat dirbu ir tomis tradicinėmis spalvomis, ir interjeruose įvairūs yra darbai, gobelenai, gobeleno technika, ta tradicinė su faktūrom, kur taip pat yra ir prigesintos, nėra maksimum ryškumo. Tačiau maždaug jau 20 metų aš nusprendžiau, kad pabandyti duoti savo iššūkį su ryškiomis spalvomis, pabandyti padaryti derinius, kurie skambėtų ir tai keltų žmonėm nuotaiką. Arba parodyti, kad ir tokios spalvos, kaip ir Meksikoje, kaip ir Actekai, ir Inkai, ir mūsų tautai, bendrai apskritai tautose buvo ryškios spalvos. Ir iš tikrųjų pabandžiusi įklimpau į ryškių spalvų termes. Ir gal šiek tiek sąlygoje ir nudažyti siūlai, kadangi bandžiau maksimum ryškumą išgauti, perkami siūlai, kurie buvo nudažyti ir galbūt ir jie sąlygoja šiek tiek, bet tiesiog, kada padarai baltą, vien baltą, arba juodą esu padariusi ir baltų, ir juodų, ir pastelinių spalvų, bet vis tiek visiems visada užkliūna ryškių spalvų darbai. Tai todėl ir. Tai dabar mes sužinojame apie vieną priklausomybę, reiškia priklausomybę nuo ryškių spalvų. O aš dabar noriu paklausti apie kitą tavo priklausomybę, nes labai aiškiai matyti, kad paskutiniu metu tavo visos formos sugulė į geometrinius pavidalus. Aišku, tu kalbėjai apie ryšius su liaudės tekstilės raštais, bet čia publika reagavo ir sakė, taip, žinom, čia yra Viktoro Vazarelio optinio meno įtaka, reiškia poveikis. Tai dabar noriu paklausti apie antrąją priklausomybę. Kada atsirado ir kodėl niekaip negali nuo jos atsispirti ir ką bedarytum šalia kito, bet tie geometriniai raštai išlieka? Jeigu žiūrėti į tą geometrinį raštą, mano tą visą tekstilės kompozicijos, jos yra kūriamos iš tam tikrų simbolių ir ženklų. Tai yra mūsų tautinio paveldo, lietuvių liaudės ir baltų ženklų. Viena iš tokių kaip ir ženklas, tai yra kvadratas. Kvadratas, kuris yra dalinamas zigzagų, gyvatėlės arba žalčio ženklų, tai yra laiptuota linija. Arba dalinu kvadratą į du trikampius, arba dalinu kvadratą į keturias dalis. Tai yra visata, tai yra žemė ir dangus. Tai yra žalčio tas ženklas, dalinantis mūsų esamą erdvę, esamą pasaulį. Ir aš bandau šiuolaikinę tokią priemonę, galbūt jinai geometrizuota todėl, kad semiuosi ištakų ir remiuosi, netgi sakyti,
sakyčiau, tai yra mūsų tekstilės, tautinės lietuvių liaudės tekstilės raštų. Tai yra ir katpėdėlės, ir kryžiukai, ir įvairios kiti ženklai, kurie yra išausti mūsų lietuviškose audiniuose, mūsų juostose. Tik tai tai, kad aš tuos ženklus išdidinu ir juos komponuoju, sustatydama vieną arba kitą akimirką. Tai yra akimirka, kurioje pasijunti vienu ar kitu momentu ir noriu parodyti, kad žmogus ne prisirištų prie to vieno ar kito vaizdo, o geometriniam formom, kad jisai atsistojęs iš vienos pusės, iš kitos artėdamas arba vaikščiodamas ir žiūrėdamas į skirtingų kampų, skirtingų apšvietimų, kad jisai kurtų savo akimirką, kurtų savo pasaulio akimirką ir galbūt atkreipdamas dėmesį į vieną ar kitą ženklą. Tai tiesiog tai yra paslėptas mano pasakojimas apie mano akimirkas, apie mano gyvenimo laike sustabdytas akimirkas, kurios remiasi būtent tom geometrinėm formom. Dabar apie tą sustabdytą akimirką, kad akimirka būtų sustabdyta, reikia ilgų pusės arba visų metų darbo. Ir turbūt žiūrovas savo gali įvardinti arba neiš karto gali suprasti, kodėl tas kūrinys taip traukia savo tokių taurių fosforesensinių švytėjimų, savotiškų tokių brangenybiškumų, pasakytume, suvokti, kad akrilų, guašų, aliejumi, kad ir naudotum tokias ryškias spalvas, tokio efekto nepasiektum. Tai dabar tą akimirką palikime, sakoma, žiūrovams, o dabar pakalbėkime apie tas ilgas darbo valandas, kasdieną apie tą siūlų pasiruošimą, apie jų dažymą ir dar, aišku, sudėtingiau jų, reiškia, nežinau, kaip pasakyti, audimą, ar galima pasakyti, kai yra audimą, audimą, vidiojimą, reiškia, šiame darbe. Tai dabar apie tas prozaiškas valandas, prašau. Daugelis sako, kad esu kaip išprotėjusi, nes tai yra tiek ploni siūlai ir kuo tolyn to aš imu vis plonesnius. Jeigu anksčiau aš imdavau juostų, viskozę, tai yra storesnis šilkas viskozė, ir juos dažydavau, dabar kuo tolyn, jau 20 metų jau praėjus, aš tiesiog pabaigus senuos siūlus, nežinojau, kur jų gauti. Ir tuomet atsitiktinai radau visiškai plonus itališkus, plonus siūlelius, tai yra siuvinėjimo vavinuose, kurie trūksta tik tai patempus. Ir tiesiog savo padariau iššūkį, kad o gal galima pabandyti padaryti iš šitų siūlų, taip atrandant naujas faktūras. Taigi už tai atsirado mano darbuose ir, kaip pati sakėjai, yra būtent fluorescencinės ir atsirado liureksinis siūlas, kuris duoda tą spindėjimą ir virpėjimą. Ir jeigu klausi, kiek tai to laiko yra labai iš tikrųjų daug. Tai yra meditacija. Aš vadinu meditaciją arba tapybą šilko siūlais. Nes, kaip ir pati sakėjai, tapybą aš pati irgi tapau, kol kas dar ne viešai, nemastru, bet labai esu mėgstanti tapybą. Dėščiau tapybą ir mėgstantį ir todėl pamąsčiau, kad o kodėl nepabandžius šilko siūlais pabandyti pop artą, abstrakčią tapybą, kaip jūs pati minėjai, Vazarėlio arba kitų pop arto menininkų darbai, kur yra su akrilu arba aliejiniais neišgaunamas tas kitimas pačių apačių formų. Tai vat siūlai ir leidžia vieninteliai, ir leidžia skirtingai pamatyti tą kompoziciją. Jie kinta nuo apšvietimo, jie kinta nuo žiūrėjimo taško ir jie taip pat kinta pavertus darbą. Ir todėl stengiuosi darbą daryti abstrakčiom kompozicijom, kad įsigyja žmogus ar visuomeniniam interjere, kad jisai nenusibostų ir jį būtų galima sukti, sukinėti
ir jis keistų savo kompoziciją pagal ten esamų žmonių netgi norus arba nuotaikas, o ne tai, kad taip kaip nutapytas darbas ir jisai jau kabinamas kur viršus ten apačia, todėl va šitie tekstilės darbai, tapybos darbai, tekstilės, jie ir turi privalumą, kad galima juos labai keisti. Namų interjere, visuomeninė. O pati gamyba yra labai, labai reikalaujanti preciziško ir labai reikalaujanti meditacinio užsispyrimo laiko atžvilgių. Nes kiekvieną darbą, kiekvienam darbų reikia paruošti, nudažyti, po to išsukti į kamoliukus, iš kamoliukų su dvisnoti, kaip vadinam tekstilininkai, tai yra iš dviejų, trijų ar keturių labai plonų siūliukų, kad jie gautų miksą ir gautų atspalvį ir tuomet vėl į kamoliukus ir tuomet tik tai pasiruošus ilgus vakarus ir dienas, savaitgalius, atostogas, tuomet tik tai sėdi ir eskizą turėdamas juodai baltą, dėliojasi siūlus ir visą laiką kuri. Jeigu pradžioje aš kurdavau pasidarius projektą, tai dabar aš kuriu turėdama chromatinį juodai baltą mažą idėją ir ją kuriu, tuomet aš labai rezultatą matau įdomų, pačiai netikėtą ir kartu rezultatas žymiai geresnis gaunasi negu jau nupieštas. Tai dvigubo darbo nedarau, projektą kaip tapybos darbą ir po to tekstilės siūlės. Iš karto tapau siūlės. Kai turi patirties, tai gali taip ir daryti, bet pradiniame etape turbūt net neįmanoma. Tai turiu pasakyti, kad dabar Lietuvos tekstilės pajėgos gerokai sumažėjo. Ir kaip ir visose srityse, yra darbai greit padaryti, dažnai dideli, kokiom paprastesnėm technikom, kaip vėlimo, reiškia, ir taip toliau, o vis dėlto fotobūdu, bet kad paskirti kūrinį pusę metų arba metus laiko, tai, kaip sakoma, tokios kantrybės jau ne kiekvienas turi. Iš kur yra tos kantrybės? Kiekvieną dieną, nu, praktiškai tai yra kasdienis tas darbas, prieiti ir kantriai, reiškia, vykdyti. Ar nesinori kartais, kaip sakoma, tremti į kampą ir galbūt pasimti dažus, nes žymiai greičiau, efektingiau atrodytų, nu, ir pasirodyt gali prieš namiškius, kiek padarei. O čia prie to paties darbo visą laiką reikia grįžti ir tęsti. Ir sakyčiau, pusę metų ar metus reikia būti tokiu pačiu, kad galėtų vykdyti, kad neužmirštum, kad viena pradėta dalis nesiskirtų už paskutinės tos, užbaigtosios dalies. Tai kaip visą tą, iš kur tos kantrybės, nes pati esi, kaip mato publika, labai gyvai, judri, lengvai komunikuojanti, kaip tu neišsiblaškai, kas tave ten laiko pririšęs prie to, reiškia, tekstilės darbo. Jeigu jau atskleisti iš kur ta kantrybė, tai jinai prasidėjo nuo penktos klasės. Ir ta kantrybė ir su rateliu, kuriuo ir dabar pati susukinėjau, tuos siūlus disnoju, su močiutės rateliu, kuriuo sukūrėjau nebent kas ir moka. Man tiesiog tai buvo turbūt įgimta ir visada norėjau būti tekstilininkė. Tačiau gyvenimas taip susiklostė, kad baigiau tekstilę Kaune. Po to įstojusiu dailės institutą, įstojau į modeliavimą, į kostiumo dizainą ir negalėjau pereiti į lygiagrečiai tekstilės specialybę. Amžinatėsi profesorius Balčikonis sakė, pabaigsi ir kitą specialybę, nieko tokio. Tačiau visą gyvenimą, 36 metus, dėstau akademijoje, institutų ir akademijoje, daugiausia kompozicija ir daugiausia kostiumų katedrai, interjero katedrai vėliau, architektam, bet visą gyvenimą turėjau alkį tekstiliai. Todėl, kad dėstant akademijoje, turint labai didelį krūvį, kūrybai lieka tik tai šeštadienis ir sekmadienis, nors tai yra skirta ir šeimai. Na ir aišku, atostogos, kai visi atostogauja, o tu intensyviausiai pasineri į darymą tų darbų ir tų savo kūrybos.
Taigi, bandydama visą laiką rasti tą ir nukvelgti nuo visų tą malonumui skirtą laiką, šiais metais turbūt pirmą kartą, kada susimažinau krūvį ir kiekvieną dieną, taip kaip sakai, Ramutė, aš džiaugiuosi, kad galiu prisėsti prie savo mylimų užsiėmimo meditacijos. Ir jeigu aš esu, na, impulsyvi, atrodo, tai tai yra mano jau specifinis tas darbas akademijoje su studentais, jis lemia, kad visą laiką turi būti pasitempęs ir komunikuoti. Tai kūryboje aš lieku pati viena su muzika, su siūlais ir galiu nei valgyti, nei bendrauti, man netgi nieko nereikia. Ir tas susikaupimas tiesiog atneša man džiaugsmą, kurį paskui galiu dalinti kitiems bendraudama. Nes turbūt nieko malonesnio nejaučiu, kaip dirbti su siūlais ir medituoti ir tiesiog, na, tą žodį kaifuoti. Iš kur tu čia nukritai, kaip sakoma, dabar pašnekėjai apie tą močiutės ratelį ir tą mokėjimą klausti, aš kažkaip niekad seniai tave pažįstu, bet mes niekad nekalbėjom, o kur tu gimai, kur tu augai? Aš augau Dzūkijoje ir močiutė, kaip tik tai mano dzūkė, kuri raudė ir ratelį turėjo ir aš maža, būdama pas ją, jinai sakė, pasimokyk, kad gyvenime tau reikės. Tai aš pasia ant ratelio maža būdama atsisėdau ir pradėjau verkti. Jinai sakė, nu va, būsi tikrai gyvenime audėjėlė. Tai turbūt tas man ir liko ir taip, na ir atėjo. Aš gimiau Varėnos rajone, tikrai Dzūkijoje, mokiausi Varėnoje, Valkininkuose. Ir aišku, po to mokiausi Stepo Žuko technikume, dabar Vienožinskio tekstilė. Tai nuostabi buvo mokykla, kurioje turbūt ne vienas yra baigę profesionalai ir Jakubauskas tekstilininkas, net ir kostiumo dizainerė, Juozas Tatkevičius, visi jie yra baigę Stepo Žuko. Tai yra viena iš unikaliausių, labai gaila, kad dabar šiais laikais jinai truputėlį jau sumažėjo, mažesnis susidomėjimas, bet anksčiau tai buvo tikra kalvė profesionalų tekstilininkų, kur po to jau galėjai įstoti institutą ir institutė jau gauti bendrą išsilavinimą, to ko reikia aukštojoje mokykloje. O specialybės technikų visokių ir mokėjimo pagarbos įrankiams, siūlams ir apskritai, tai išugdė būtent tenais. Tai tik noriu priminti, kad labai daug žinių menininkų šių laikų įvairiausių specialybių yra būtent baigę tą Stepo Žuko technikumą, kuris mūsų sluoksniuose buvo vadinamas Techasu. Sako, kur mokėsi? Techase. Techase mokėsi ir savo karjeras pradėjo daugelį žinių menininkų, negalėčiau išvardyti visų, ir juvelyrai, ir tekstilininkai, ir odos, ir medžio, ir tapybos, ir grafikos. Ir turiu pasakyti, kad dalis jų papuldavo tą Techasą tik todėl, kad negalėdavo įstoti į Vilniaus dailės akademiją. Ir reikėjo įgyti kažkokio pranašumo prieš tuos, kurie į dailės akademiją galėdavo pakliūti kažkaip tai iš pirmo karto. Dabar, kaip jūs suprantat, neminėsim tų priežasčių, bet įstoti į Vilniaus dailės akademiją, kai kurias specialybės buvo neįmanoma paprastiem eiliniam žmonėm. Todėl reikėjo eiti papildomus kelius įgyti tokį meistriškumą, kuris ir jie įgydavo pranašumą. Pavyzdžiui, Stasys Eidrigevičius mokėsi, man atrodo, ir Jonas Besiūnas. Ir toks gaivinas kaip Primidas Kampas ir ta mokykla garsėjo visų pirma, kad išmokydavo amato, technikos, medžiagos meilės, nes mūsų profesionalioje dailėje nebuvo odos,
tekstilės medžio profesionalų. Tos rytis buvo atiduotos tik tai tarsi liaudės dailininkams. Ir taip dalis menininkų, dabar jeigu gerai atsimenu, tai man atrodo Stasys Eidrigevičius odą, meninę odą, reiškia, studijavo. Ir tada žmonės sustiprėdavo, įgydavo pranašumą, nes dėstė puikus, reiškia, dėstytojai. Ir kas pabaigė visą technikumą, o kas pabaigė porą kursų, stodavo į dailės akademiją ir galėdavo, kaip sakoma, įsijungti tas gretas. Nes, pavyzdžiui, tokios specialybės kaip kostiumo dizaino arba tekstilės, apie jas dėjo legendas. Jas turiu pripažinti, nežinau, kaip čia reikės ateities istorijas, reiškia, rašyti. Be blato įstoti buvo neįmanoma. Ir todėl Danguolės tas išsilavinimas, Techaso baigimas, studijavimas Kaune ir po to tik įsijungimas į Vilniaus dailės akademiją rodo, kad jinai ėjo, reiškia, tais keliais, kaip sakoma, ir blato nenaudojo. Tai čia yra įrodymas. Taip. Nes į technikumą tai ne tik tai, kad tiesiai stodavo trys mokėsi, mano kolegės mokėsi po vidurinės, o aš mokiausi po 8 klasių. Todėl aš negalėjau į dailės institutą, tada tais laikais akademija buvo dailės institutas, aš negalėjau stoti, nes aš po 8 klasių tiesiog nusprendžiau, kad aš noriu, nors buvau pirmūnė ir buvo net tėvai kviečiami į mokyklą, kaip aukso medalininkė išeina tais laikais iš po 8 klasių, buvo numatyta. Bet aš buvau susispyrusi ir sakiau, kad aš noriu šitos specialybės, būtent po 8 klasių. Ir kai aš ją pabaigiau, aš negalvojau apie institutą ar tam. Aš tiesiog norėjau tos specialybės, aš norėjau būti su siūlais, austi, gobelenus. Ir tarp kitko, man iš tekstilininkų tais laikais labiausiai Jasudytė tekstilininkė ir Giedrinienė. Aš jų radau Pergalės žurnale, jų radau reprodukcijas darbų. Ir kada aš jas radau, aš tiesiog šeštoj klasėj pasakiau, net parašiau mokyklos, kada reikėjo rašyti, kuo nori būti. Aš penktoj ar šeštoj klasėj parašiau, kad noriu austi, noriu būti tekstilininkė, puošti žmonių interjerus ir puošti žmonės ir jų erdvę. Taip buvo parašyta mano po daug metų, kada auklėtoje atnešė tuos susitikime raštelius mūsų ir perskaitė ir pasakė, kad tu tikrai žinojai penktoj klasėj, kuo tu nori būti. Tai va čia toks buvo mano. Ir aš ėjau ne tai, kad pabaigus vidurinė, bet būtent tais laikais, po 8 klasių, kada eidavo, na, septyniais, kurie mokydavosi ten. Mūsų buvo penkiavalė, trejetukininkai. O aš buvau ne trejetukininkė, bet jų tarpe. Ir čia buvo labai didelis triukšmas, kaip aš išdrįsau eiti kartu su tais trejetukininkais iš mokyklos į technikumą. O šito, kaip sakyt, aš nepagalvojau, kad čia po 8 klasės, nes tokių, kiek aš žinau, iš tos dailės akademijos ir iš istorijos, tikrai nelabai girdėjau. Nu tai va, šitą reikia man atsiminti. Gal kas nors nori užduoti kokį klausimą? Sakyt, na šitai parodo matome jūsų kūrinius, vienetinius kūrinius. O ar yra būdė, kad iš vienetinių kūrinių raštai būtų panaudojami jau romaniniam dizainui, tai yra audinių kažkokių sukūrimų? Ne, kol kas ne. Šito tiesiog galbūt per mažai aš jų padariusi ir aišku, aš jų tiesiog niekam nesiūliau. Šiais metais jau aš bandau mąstyti, kad tai galėtų tai, ką aš norėjau. Aš buvau desinatorė, tai yra kūrėja, kilimų, audinių kūrėja, mes buvom technikume ruoštos. Tai šiemet, mato, tos idėjos kilo, pavažinėjus po Armėniją ir kilimų fabrikė ir taip toliau. Tiesiog žinau, kad gali būti galimybės, kada jie gali būti į grindų kilimą ir galbūt išaudžiama panašių kitokią techniką, kad išaudžiama ta kompozicija. Bet kol kas tai yra vienetiniai. Na ir kiek žinau,
galiu tiesiog būti nekukli po šitiek metų ir iš tikrųjų gobeleną siaučiam. Makrame irgi daug kas japonų yra dirba, buvo kaip tik tai bienalė Vilniuje, kur irgi ir makrame. Tačiau šita technika, kiek žinau, dalyvavau Filadelfijoje, Kalifornijoje, esu panaši kažką, bet šita technika kol kas, tu, dar dirbu vienintelė. Sakykit, čia tai jūsų darbai. Jie siūlai, kokiu principu, jie kažkaip yra įjausti, nes taip kaip ne, jie neįjausti, jie tiesiog vienas su kitu tiesiog yra mažiukų siūliukus, tiesiog kryžiuojami ir jie yra nenutrūkstamai. Čia yra rankomis? Rankomis, viskas rankomis. Tokią pačią techniką aš buvau pradėjusi daryti ir papuošalus tekstilinius. Ir kaip tik tai Akademijos galerijoje, kai tik tai dar pati pradžia buvo, aš žinau, kad pristatydavau, kad užsidirbti šiek tiek. Ir žinau, kad į Detroitą buvo mano net paimta kolekcija, kurią eksponavo Detroito galerijoje, kur turėjo didelį pasisekimą, tai labai labai senai, nes nors tai ir tekstiliniai, bet jie yra ilgamžiai. Aš dabar turiu netgi tokius, tos papuošalus būtent su siūlais, ne brangakmeniais, ne kuo, metaliukais irgi rankomis užtvirtinu, kad nesibraukytų, jie yra abipusiai ir taip pat keičiasi. Tai jiems jau keletų yra po 20 metų, kurie puikiausiai išlaiko. Papuošalai kartais sulūžta ir akmenys. O aišku, siūlai irgi jie yra trapesni, šiek tiek negalima jų ten draskyti, kaip sako, mėtyti. Tačiau iš Detroito buvo atvykusi, kuri nusipirko viena lietuvė, kuri nusipirko iš manęs keletą komplektų. Tai auskarai, jinai netyčia bežiūrėdama įmetė, tai buvo prieš 15 metų, įmetė į kavą, netyčia ir matau įsigandusias akis. Ir jinai, ir sakau, kas atsitiko, aš kaip visada, sakau, kas atsitiko, sako, aš vis tiek imsiu iš jūsų, bet aš netyčia įmečiau. Ir sakau, įmeskite ir kitą, kad būtų vienodi. Ir nusausinama, nusausinti, ir jinai juos nusipirko, ir po to sakė, nieko visiškai nepasikeitė, na, tiesiog kavos šiek tiek atspalvis, bet siūlam nieko. Todėl, kad papuošalam naudoju ne tą japonišką siūlą, o yra su poliesteriu ir šiek tiek yra tvirtesnis, netgi, kaip sako, žvejybinis siūlas yra tam tikras kartais, kuris aš jį panaudoju ir jisai atsparus ir ilgamžis. Tai ką, labai ačiū tada, padėkokime Danguolei. Ir linkime tau, kūrybiškumo tau niekada netrūko. Linkime tau laisvo laiko, kad galėtume dar daug sukurti, reiškia, kūrybiškumo. Ačiū labai. Ir kad būtum Lietuvoje įvertinta taip, kaip tu esi verta. Nes kaip jūs supratote, kai tu esi tarp kostiumo dizaino ir tekstilės, tai labai patogu tekstiliai laikyti, kad čia svetimas žmogus iš kostiumo dizaino, o kostiumo dizaino, sakyt, tau labai gerai tinka iš tekstilės. Čia, kaip sako, akademinės gudrybės. Bet esu baigusi ir tą, ir tą, taip kad dvigubą esu. Ačiū labai už išklausimą.